Yes, yes, it's part one. You're listening to the prototypes. Cascade. Sveiki, aš esu naujas Driftinis, taigi važiuosiu pas AČIŪ. Apie HA 125 FourWheels. Nieko reikia daugiau tenkose, soduose, garduose. Taigi pradėsim, bandysim nuo brunato. Matėte brunatą, nu, pavyko. Taigi pasklausite, kaip dirba mano A. Gal, būt, bet nesi savaitgaliais, laukite kitą žmonių.